Budapeste. Budapeste. Man atrodo, jeigu tu biškį mažiau šnekėtum. Biškį gal susikauptum labiau. Jis drįkšt. Jeigu jis sausa, tai tu krisi. Aš jau jis sausau. Aš lygsvaros tik nelabai moku kaip aiškiai. Taigi paikite toliau. Biškį bijau paėdėti. Bijau tą koją dabar pajūdyti. Atsargės medis nagų nulaužti ir tu įgrįžti. Aš nesakau už tave, žinai. Jau galėsit eit toliau? Dar išlygų. Ar Aidas gali išeiti gemą Aidų, mama? Mama! Taip, valgiu akmenų papusėčiams. Ką? Gerai. Tai dabar aš sugriausiu ir tu nebent lipsi. Labai retėja dėl urmo. Ne. Aš vengsiu pafilmos palauks, kol mums leisi. Oh,
Dėras dar. Ir kad nemažės lygų.